Bet dabar sakys, ai, tas seksistas Zizas. Bet ten, nu, realiai buvo taip. Papiru tau. Supratot. Ir blem, aš galvoju, prieš ją man nepatogu, nes bezdėt noriu belinkai, pučia pilvą belinkai, aš galvoju, mirsiu. Bet visi... Nu, mes jūs įsivaizduojam kaip gėlę, bet ne šikančią. Vieną kartą. Uu. Jeigu tu, tipo, smirdėtum. Jeigu tu smirdėtum. Jeigu aš smirdėčiau. Taip, sėdėti pasimatym ir, tipo... Tara! Galiu tai... Tu nežinai. Despotas, Zizas, despotas. Bet išsiskyrė jisai ją metė. Gerai. Bet metė dėl... Nu, toks jausmas, kad, tipo, aš sakau, netiesa, tipo, gerai, tik užsičiap, tipo... Feministas, rašykite komentarius. Koks Zizas despotas? Kur tas telefonas yra? Subiniai. Jinai sako, galima aš varysiu savaitėj laiko, pavyzdžiui, pas turkus. Kur... Ne vienas, aš nesakau, kad nai kurva dėl to. Ne vienas iš penkių santykių neprivedė iki vedybų. Jeigu jisai taip eis, ką aš jam darysiu? Per kojas kalcijų, kad jisai iš karto nukreistų, tipo, jeigu bėgs. Ačiū, čia žinau, kita terapija. Draugė sako... Linkiu mums po šito pokalbio apie santykius. Nesusipykti. Gerai, bičiuliai, šiandien kalbėsim, žinau, kad daugelis iš jūsų laukia šito video, šitą temą. Šiandien kalbėsim apie santykius. Mes su žmona jau 15 metų kartu. Aš nežinau, jums čia šnipšia ar ne, bet aš taip noriu atsigerti, aš nesivaizduoju. Mes su žmona jau beveik 15 metų kartu, susipažinom 9 metais, 2009 metais. Ištekėjom 9 metais. Tavo, 17. 16. O data? Čia vat visi vyrai... 05.28. Visi vyrai, kurie sako, kad, tipo, moterių svarbiausia ištekėti, jos patot niekada nepamirš tos datos. Niekada. Jinai niekada neprisimina šitos datos. Realiai, niekada neprisimina šitos... Aš nežinau, kodėl taip yra, bet taip, aš negaliu prisiminti šitos datos. Bet užtat aš pamenu, kada mes pradėjom susitikinėti. Nes aš manau, kad aš neprisimenu tos datos, tipo, kada ištekėjau, nes man šita data nėra tiek svarbi, kiek yra svarbi data, kada mes pradėjom susitikinėti. Nes kai pradėjom susitikinėti, tai nuo to laiko ir kartu esam. Visą laiką. Visą laiką. Visą laiką. Realiai jo, visą laiką. Visą laiką. Tiesioginė ta žodžio prasme. Gerai, pradėsim nuo to, kad žinau, kad šitos istorijos niekas beveik nežino, man atrodo, vieną kartą galbūt tu kažkur tai pasakojai, galbūt ne. Papasakok, kaip tu manęs vardai? Palauk, iš pirmo daug man savo ranką. Daug. Ir linkiu mums po šito pokalbio apie santykius. Nesusipykti. Aš nežinau, kodėl, aš sakau, šiandien kalbėsim apie santykius, filmuosim tuose, ne, pas mus skirtingos nuomonės. Ne, aš nepasakiau, paskai... aš pasakiau, bus fejerverkas nuomonių. Nes... Man labai įdomu, kokiu klausimu. Nes tu visada labai esi griežtas visame kame, labai taip turi būti, taip, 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 nu. O aš labai esu... Tolerantiška. Jo, norėjau panaudoti tą žodį tolerantišką, bet pagalvoju, kad santykiuose, nu ne. Aš visada, kaip sakau, aš visada stengiuosi suprasti, kaip žmogus kitas jaučiasi, kodėl, atrasti priežastį, kodėl jis taip elgiasi ir panašiai. Santykiuose ar iš vis pasaulyje? Ir pasaulyje taip pat. Ir santykiuose irgi. Nu, jeigu žmogus nori bet... tvirkinti vaikus, bet jisai taip jaučiasi. Aišku. Jokios ne, tolerancijos. Čia jokios tolerancijos, aišku. Jūs manėt šitą žvilgsnį. Kai man žmogus pasakyti, reikia būti labiau tolerantiškam, ypatingai kažkokiais tai tokiais radikaliais klausimais. Nu, tai aišku, kad proto ribuose, nu, klausyk. Nu, jis taip galvoja, jis taip nori. Gerai, kaip mes susipažinom? Buvo vakaras. Aš buvau įskaudinta. Kieno? Kaimyno. Bendrikė. Žinot, kokie ten kaimynai? Aš buvau įskaudinta. Ir galvojau, viskas, aš nebenoriu tų tokių kažkokių neiškių vaikinų. Ir pagalvojau, kad aš noriu surasti vaikiną, kuriam aš būsiu tikrai labai įdomi. Ir žodžiu, ir aš pradėjau OneLT žiūrėti profilius įvairių vyrų vaikinų, kurie man kažkokią simpatiją sukeldavo. Aš uždėjau gražią nuotrauką, gražiausią savo nuotrauką, kaip tada aš galvojau. Bet kokį bet dabar, jeigu pasižiūrėsiu tą nuotrauką, va, buvo tiesiog pikselį kažkitai. Ir aš pagalvojau, va, pažiūrėsiu profilius kelių ten vaikino ir kam aš patiksiu iš tikrųjų, tas man parašys. Ir tada pažiūrėsim ten, pabendrausim. Ir aš buvau nusistačiusi, kad vieną mėnesį bendrausiu su vaikinu,
kuris man parašys, jeigu jis man patinka. Ne tiesiog tipo, su belenko bendraus. Tai va, ir aš pažiūrėjau tavo profilį, pas tave buvo nuotrauka su ištatuiruota nugara. Veido nebuvo, nemačiau veido. Mačiau tik tai ištatuiruota nugara, per visą nugarą ir pečius rankas ėjo tatuiruotę. Ir aš pasižiūriu skustagalius toksai, plikagalius. Visai nieko. Pasižiūrėjau ir viskas. O paskui po savaitės tu man parašiai ir mes pradėjom bendrauti. Ir mes su tavim bendravom mėnesį laiko ir po mėnesio mes tik tai susitikom. Tu mes šitą pamenim? Jo, mes susitikom lapkričio mėnesį. Jeigu aš neklystu. Aš nepamenu. Nu, buvo šalta, bet papasakok apie pirmą pasimatymą. Aš kodėl klausiu, aš taip žinau, kaip viskas vyko, bet tiesiog man įdomu, kad tu žmonėms papasakotum. Dabar aš, ką tu turi minyti? Pradžiui, tai buvo 2009 metais. 7 metais aš pradėjau pamažu sportuoti, 8 metais aš tipo jau persikėliau labiau sporto negu į gėrimus, ir 9 metais aš ten į metus... Toks jausmas, kad tu taip profesionaliai užsiminėjai. Nu, kiekvieną savaitgalį mes su draugais varydavom kažką. Man atrodo, kad labai, labai daug studentų paauglių taip daro. Nu, nesvarbu, bet nu, tai buvo. Kiekvienas savaitgalis ten arba mašinoj, arba kieme, arba pas kažką plotas, arba ten nuoksimum į kažkokį klubą nueini, bet čia labai retai, nes šaibų nebuvo tam. Nu, aš labai tingėjau tos pinigus leisti klube, nes labai brangu, vaitišinti kažkokius taip panas niekada gyvenime nepirkau ne vieną koktėlį. Man buvo per brangu, buvo per negaila pinigų. Tai 8 metais aš taip nusprendžiau, kad noriu sportuoti labiau negu gerti, ir jau tada 9 metais aš ten, sakykime, metus galbūt 3-4 kartus gerdavau ten su tada jau grupiokais, kursiokais ir viskas. Ir pas mane tada buvo galvoj, tipo, masė, rūmenis, štanga, hanteris. Ir aš visur, aš žiūrėjau, mano ten idealai buvo, aš žiūrėjau YouTube, ten suradau Kai Green, kaip jisai valgo, okei, okay, ten Phil Heat, kai valgo, Jay Cutler, kai valgo, visu, 10 kartų per dieną reikia valgyti. 10 kartų per dieną reikia valgyti. Einu savo viskas ir su savim. Ryžiai, vištiena. Aš kur beidavau, pas mane visada būdavo kuprinė, su ryžiais ir su vištiena. Ir man jau buvo kažkaip taip... Man netgi nebūdavo jau gėda tada išsitraukti kažkur tą plasmasinį indą ir iš to indo pavalgyti ten kažkiek ryžių ir kažkiek vištieną. Kiek su tada svėri? Nedaug, kaip ir dabar turbūt, 80. Ne. Net, ten daugiau buvo. Nebuvo daugiau. Ten buvo daugiau. Ne. Tikrai buvo daugiau. Ne. Daugiau buvo, neklausykite, jo, žinau, geriau, buvo daugiau. Jo, mūsų pirmas pasimatymas, mes susitikom... Atvažiavai prie Rimi Kedro. Prie Rimi Kedro gatvė savanorių. Atvažiavai ten ir mes su tavim ėjom pasivaikščioti iki Vingio parko. Buvo bjaurus oras. Taip. Lašnojo, bet atitė bliurzga ir kaip birbė. Taip, bliurzga. Jo, ir mes su tavim ten pasivaikščiojom kažkiek laiko. Tu buvai su odinė striukė tokia. Ir su kuprinė. Tu buvai su kuprinė. Nu, taip, ten maistas. Jo. Bet po to mes nuėjom į čiliaką. Taip. Ir tu nevalgiai iš dėžutės. Aš galvojau tada, plemba, eiti į čiliaką, taip ar kažkur čia išsitraukti valgyti. Mes pasivaikščiojom, kažkaip nelabai jaukus tas buvo pasivaikščiojimas. Jo, mes tada nuėjom į kavinę atsisėdom. Aš nepamenu, ką mes valgėm ar nevalgėm. Nu, greičiausiai, kad kažką valgė, gal pizza kokia, aš nepamenu. Jo, bet aš pamenu, kad aš žiūrėjau tave ir galvojau, plemba, tau tikrai ne 21. Tada man buvo 19, taip. Tau buvo 21. Ir aš galvoju, plemba, kažkoks dėdas, nu, dėdas, senas dėdas kažkoks. Iš elgis ar iš... Išvaizdos. Ir tu pamini, kad aš tave prašiau parodyti dokumentą. Mes su tavim kalbėjom apie amžių ir aš sakiau, kad aš netikiu, kad va tiek metų. Bet tipo, čia buvo viskas bairio? Jokais. Jo, aišku, tu jokais. Ir tu mane buvo ištraukęs teisės ir rodė, kad tau tikrai tiek metų. Nepamini, aš pamenu labai gerai. Nes aš negalėjau patikėti, kad tau iš tikrųjų yra 21. Tu atrodė, nu, blema, nežinau, kiam metų. Anu, tai mes turim tą pirmą pasimatymą ir jisai buvo nekoks. Jis buvo nekoks. Tu planavai po to važiuoti į cementovkę ar kažkur kažkas pas tave buvo? Ne, kažkoks įvykis buvo, bet net cementovkė tai buvo. Tai buvo kažkoks tūsas su tavo grupiokais. Taip. Kažkaip betonovkė, cementovkė, aš nežinau, kaip ten jie vadinasi. Ir aš pamenu, kad mes tuim susitikom. Ir toks tas pasimatymas buvo nelabai. Ir aš pamenu, kad aš grįžau į... grįžau į bendrabutį ir tu man parašiai, žinutė, gal tipo nori kartu važiuoti. Ne. O kada antrą kartą? Ai, antrą kartą nuvarėm į kinietišką. Na, jo, į kinietišką. Aš jau su gėlėm atvariau tada.
Aš pamenu, kad tu atvažiavai su Rože, čia buvo antras pasimatymas mūsų ir jis įvyko dėl to, jog aš buvau susipykusi su... Žiauri, aš kažkoks čia atsitiktinumas visiškas. Aš buvau, nu, ne taip, kad susipykusi, nu, su savo klasiokė, draugė, su kuria mes vienam kambarį gyvenome. Mes kažką ten, žodžiu, konfliktas kažkoks mini buvo ir buvo blogos nuotaikos ir su tavim kaip tik mes susirašinėjom, bet mes nenutraukėm susirašinėjimus, su tavim mes tęsėm bendravimą. Ir tu kažkaip parašei tinkamu laiku, aš pasakiau, kad va čia kažkas, konfliktas kažkoks ir tu pasakai, kad tipo, gal nori susitikti. Vai, davai. Nu, ir Ir po tu to. tada atvažiavai su Rože, bet ką veikėm, aš nepamenu. Bet kai tu atvažiavai su Rože, galvoju, o? Nu, o paskui. Kas paskui? Tipo, kas buvo po tokio po antro pasimatymo, kad norėjai susitikti trečiam? Nežinau, vat, matyt kažkokį įspūdį padarei per antrą pasimatymą, kad jau trečią, jau visai kitom nuotaikom jau. Aš prisiminiau istoriją, kalbant, tu paminėjai apie čili picą. Tai čia buvo gruodžio mėnuo, aš pamenu. Reiškia, susitinkame su draugu, su grupioku prieš. Aš žinau, kad aš varysiu Tu pas tikrai nori Nastę į pasakoti tą bendriką. istoriją? A? Tu tikrai nori tą Taip, istoriją? viskas ten 18. Susitinkam su grupioku ir sakau, tipo, o, aš ten turiu 2 valandas, tipo, dvai varom kur nors pavalgyti, nes po to man reikia, tipo, aš varysiu pas Nastę į bendriką. Jis gyveno savanorių bendrike, kur mes kartu gyvenom. Nu viskas, mes nuvarėm, tipo, į čili picą. Čili pica tuo metu, 2009 metai, čia tipo jau apogėjus, jau beveik, jau to išlūks ta pica, bet vis dar visi tenais varo, bet jau jaučiasi, kad kažkas ne to, bet ten kainos buvo geros, pinigų daug nebuvo, valgėm pica tenais. Ir aš užsisakiau perlenktą pica su krevetėmis, su jūrų gėrybėmis. Ir aš realiai pavalgiau, ir man taip susuko pilvą, ir aš atvariau pas ją. Ir aš atvarau pas ją, ir aš jaučiu, kad pas mane ten viskas urzgia ir taip toliau. O bendrikas pas mus buvo taip, tipo ten, užeini į, kaip čia pasakyti, unitą, į vienetą, sakykim taip. Atidarai duris, jūs vienetas jūsų. Du kambariai, jinai gyveno su draugė dingo tada pas mamą ar kažkur, reiškia, Nastė lieka, aš pas ją atvarau. Kitas kambarys iš karto šalia ten kitos panos gyveno ir vienas bendras tulikas ir vonia. Tulikas ir vonia. Ir blem, aš galvoju, prieš ją man nepatogu, nes bezdėt noriu belenkai, pučia pilvą belenkai, aš galvoju, mirsiu. Ir, reiškia, į tuliką vaikšto ir pradedu vaikščioti gan dažnai. Ir blem, galvoju, okei, okay, tai čia prieš ją dar reikia, kaip sakoma, neapsišikt, kodėl aš taip dažnai varau į tuliką. Kaimynės tenais, aš galvoju, okei, okay, jeigu aš taip nueisiu į tuliką ir ten privarysiu belenkai, purškiklio tikrai nėra ten, nebuvo oro Nebuvo, aš gėlių, manau, kad tikrai tikrai nebuvo. nebuvo. Ventiliacijos ten irgi tipo, nebuvo, ne taip, kad ten tipo, įjungi, kaip dažniausiai buvo namuose, tipo, ir išsiurbė visą orą sugadintą. Ir aš galvoju, blemba, kaip man, ką man realiai daryti? Čia stebi, čia visur panos, vienas tulikas uždaras ir jeigu aš taip prišiksiu, pribezdėsiu, jos tikrai sužinos, kad šitaip bus aš ir čia turbūt bus mano paskutinis pasimai. Bet kas realiai tada buvo, aš nežinau. Bet man praėjo, bet aš pamenu, kad nuotaika buvo labai pas mane prasta. Aš galvoju, tiesiog mirsiu, išmirsiu kaip dinozauras. Iš tikrųjų įdomu, kad aš šito momento, šito vakaro, aš tipo neprisimenu. Aš neprisimenu, kad ten buvo tokios problemos. Aš nepamenu, kad aš kažką tai galvočiau, kad tu ten vaikštai, dažnai, aš net to nepamenu. Tai Viskas iš tikrųjų, slėpiau. matai, aš manau, kad labai daug, labai dažnai vaikinai vyrai sureikšmina dalykus, kurie iš tikrųjų mums nėra reikšmingi. Jeigu ne taip ir atsitiktų. Jūs, kada į tuliką einat, jūs atidarot kraną, kada sėsiuojat. Vot apie ką jūs kalbat? Bet tai mes tipo taip darom. Nu. Bet, nu, pavyzdžiui, man, jeigu vyrui taip atsitiko, nu, tipo, nu, čia nieko tu nepadarysi, nu, organizmas taip Jeigu sureagavo tau taip kažką. atsitiktų, Nu, man tipo, būtų aš skambutis. Čia, rimtai. taip. Jūs visuoju sėdi, viskas burbuliuoja. Čia taip, penktas pasima, viskas burbuliuoja, nueina, prišika belenkai, galbūt garsai tikrai būtų girdėti. Rimtai. Vat šitie. Nu, būtų, tipo, aš kažkaip galvočiau. O Dieve, jinai šika? Bet kaip, ta prasme, jeigu pas ją visada yra taip, jeigu mes Aš kažkur, galvoju, nu, kad ten tik tai rožė. jeigu mes nuvarysim kažkur, tipo, į viešumą ir jinai pastovi ten sėdi su pripūstu filmu. Tu į mikrofoną kalbėk, prašau, kad žmonės girdėtų. Kad kaip aš juokiuos? Taip. Nu, tai va. Nesąmonė. Nesam. Man yra skaudu tai girdėti, kad tu taip sureaguotum. Jeigu man tokia situacija būtų ir tu Jeigu tau vieną tipo būtų kartą būtų skambutis. skambutis, bet jeigu tai pastojo būtų.
Wow. Vyrai, kurie dabar Wow. stebi, kai jūs Wow. tėčius, kurie sportuoja ir žino, taip, taip, pradedi valgyti 6-7 kartus per dieną, su pilvu pastovios tipo problemas. Nu, tu realiai visada pilnas, pilvas skauda, paskauda, priskauda, į tuliką varai ten po kelis kartus į dieną, ten kažkur sutraukia dar kažką, tai nu, labai nemalonus jausmas. Tai vat, buvo tokia, sakykime, dilema pas mane. Bet aš nesuprantu, ką moteriai pilvo negali skaudėti. Nu, gali vieną kartą, nu, bet visi... Nu, mes jūs įsivaizduojam kaip gėlę, bet ne šikančią. Vieną kartą. Wow. Nu, taip yra, nu. Nu, vyr... Okay, vyr... Svarbu nesusipykti. Bet vyras gali smirdėti per pasimatymą. Nu, nu tiek, kad netyčia. Turiu priminį ne pribezdėt, bet tipo prakaito kvapas. Nu, jeigu tai yra nepasikartojantis dalykas, nu... Nu, tai vat. Nu, gerai. Bet skambutis yra, plemba, jisai kažkaip smirda pradėti. Nu, aš nežinau, aš pagalvočiau, kaip tolerantiškai gražiai neįskaudinant pasakyti tą dalyką. Kad... Neįmanoma. Gal nežinau. Neįskaudinant, neįmanoma. Neįmanoma, nedarykit tai, panus, jeigu žiūrėt, nedarykit. Niekada man to nedovanoju per 15 metų, todėl mes vis dar kartu. Klausyk, bet aš manau, kad jeigu man taip atsitiktų, kad man skaudėtų pilvą, ir aš ten bėgiočiau į tūliką, patikėk, aš pati jaudinančiu, papiru tau, supratot, pergyvenčiau, kad taip atsitiko. Ir tikrai, nu, tipo, ašgi tai nespecialiai padariau. Tai ir aš nespecialiai padariau, aš pizzą valgiau kaip, ne, aš tą pasirinkau kažkodėl perlengtą su Tai čia dabar gerbėm. Kalba tai eina apie tai, kad tu sakai, kad jeigu pas moterį tai būtų, tai man tipo skambutis būtų. Nu, blamba. Jo, okay, o jeigu, kaip tu jausomės, jeigu tu, pavyzdžiui, jauti, kad pasimautinimo metu, tai smirdi prakaitą? Ką aš daryčiau? Ne, kaip tu jaustumės? Jeigu tu, tipo, smirdėtum. Jeigu tu smirdėtum. Jeigu aš smirdėčiau. Taip, sėdi pasimautinimo ir, tipo... Aš eičiau į tūliką ir Bet, padaryčiau viską, ką reikia. Ok, mes vaikštom parke ir... Nežinau, biškai, atokiau nuo tavęs laikyčiuosi. Nu, bet prastai jaustumės. Nu, tai aišku. Nu, tai va, tai mes irgi... Tai viskas gerai, jeigu tu pergyveni, prastai jauties... Iš mūsų jauties... reikalaujama mažiau. Palauk, jeigu tu smirdėtų per pirmą pasimatymą prakaitų... Jeigu tu pergyveni ir blogai jauties dėl to, ir paskui tu stengies kažkaip tai pakeisti, tai viskas yra nu, normaliai. Bet jeigu tu, tipo, galvoji, kad tai yra norma, nu, tai čia arba jau priim kažkokią tai kritiką. Ir tada keis kažką arba... Čia ne apie tai kalba. Kalba ne apie tai, kad reikalavimai iš vyro yra tikrai mažesni šitais klausimais. Nu, tipo, vyros gali pasmirdėti. Bet iš jūsų, jeigu vyras užadžia savo panos, sakykime, dar ne žmonos, susitikinėja, kažkokį tai kvapą, mums tai ir iš karto... Kažkas negerai. Nes mes iš jūsų reikalavimai, tipo, jinai visą švariai gražiai kvepia. O ten, tipo, jis ten... Bet, žinai, aš manau, kai vyras įsimylė moterį. O, ne, tai kada įsimylė. Bet jis dar neįsimylė. Tik tai žiūri. Tai buvo penktas pasimatymas ir aš gal bijau apsišikti ir pribezdėti belinkai. Šitas mikrofonas. Pasikėl, pakėl per šitą. O reikalavimas iš moters, tai kad jis tik nesulaužyt. Kurią pusę? Tai va, reikalavimai vyrui visada yra kitokie negu moteriai. Vyrams yra vienokie reikalavimai, moteriai kitokie. Ne vėl tai yra sakom, kad vyras negali... Vyras nebūtinai turi būti gražus, kaip dauguma žmonių sako. Svarbu, kad būtų biškai gražesnis už beždžionį. Bet mes, dauguma vyrų, kreipia dėmesį į išvaizdą. Ir kai feministės man sako, kad taip, nesvarbu, ten body pozityvo šalininkė sako, kad taip, nesvarbu, kaip moteris atrodo, aš galiu ten sverti ir 80-100 kg. Ne, tai jūs galite sverti kiek norit, bet nu, jeigu sulauksit mažiau vyrų dėmesio, tai čia nekaltinkit vyrų, nes jie yra keuliuose ir žiūri tik tai išvaizdą. Aš suprantu, kad moteriška energija. Labai traukia vyrus. Moteriška išvaizda traukia vyrus. Moteriškumas traukia vyrus. Tai yra faktas. Nu, bet tu supranti, kad mes vis... Pat, žia, tu mane vis vien suradai pasižiūrėjus nuotrauką, tai kažkokia tai, bet pamačius tik tai atvaizdą. Taip. Nu, tai netgi mes jūs traukiam tipo, tai iš pradžių iš išvaizdos. Nu, tai aišku. Tai pirmas įspūdis visada iš išvaizdos susidaro. Taip. Kodėl tu galvoji, mes 15 metų vis dar kartu ir labai retai pykstamės, nors tu mikrofoną vis vien reiškia labai toli nuo savęs. Tiesiog, Tai tau iš vis čia mikrofonas. Arčiau. Bet jūs matot, kaip keičiasi podcastai? Koks buvo pirmas podcastas, koks buvo antras? Šiandien jau Žinai, kodėl? Nes aš mikrofonas čia, arčiau tavęs turi būti.
Nes aš kada montuoju, aš matau, kad tavo lygis Taip. yra žemesnis garso. Ir man reikia visą traukti tavo tai garsą. Tai čia tiesiog yra dėl to, jog aš ramiau kalbu. Tai tu aktyviau kalbi. Aš nenoriu. Kodėl kartu mes 15 metų vis dar? Nu, ką reiškia kodėl? Kodėl? Pasakau, kodėl. Papildom vienas kitą labai gerai. Ne, nu, jeigu rimtai. Nu, mylim vienas kitą. Gerai. Dirbam dėl santykių. Gerai, džiūrėk. 2016 metais, kada mes susitokėm, turėjom vieną porą draugų, Taip. Kurie išsiskyrė po metų. Aš sakiau, kad jie išsiskirs ir jie realiai išsiskyrė, nes ten kas buvo. Bet dabar sakys, ai, tas seksistas Zizas. Bet ten, nu, realiai buvo taip. Bičių buvo tada 30 metų, jai buvo 20 kiek, 24 gal metai. Aš nepamėtų. Bet jai buvo jaunesnė. Jeigu tu žiūri, aš kažkodėl jaučiu. Aš nesugalvosiu nei žodžių. Bet aš jaučiu, kad žiūri. Apkabinu. Apkabinu ir aš. Bet aš tai nesumiluosiu nei žodžiu. Žodžiu, jam buvo 30 metų, jai buvo, man atrodo, 24, kažkas tokio. Buvo jinai jaunesnė už jį. Susitokė jie prieš metus laiko maždaug. Jisai labai sėkmingas finansiškai, protingas, išvaizdus, gerai išauklėtas, gera šeima, ten išskyrusi šeima, bet vis vien gera šeima. Jisai ten aprūpino finansais, viskuo aprūpino, geras darbas, viskas buvo okei. Pas ją irgi geras darbas, išsilavinusi, nekvaila, gražiai, išvaizdėjai, sportuojanti, viskas Fine. Buvo turkui. Faina. Mes su ją praleidom daug laiko ir ten tiek buvo realiai šudo primalta, ten buvo tiek prižvengta, ten, nu, belenkaip. Tai, bet mes tą pasiūrėjom kelis kartus, tipo, mes pradėjom bendrauti ir su kiekvienu susitikimu jinai kažkaip daugiau sauliaidžia. Ir jinai sauliaidžia, turiu menį, ne tai, kad, tipo, nu, iš pradžių 50 leido, dabar 75 gramus leis. Ne, negerimo daugiau jinai leido. Jinai leido savo daugiau kalbėti apie jį ir mūsų akivaizdu. Ir vieną kartą, aš pamenu, mes taip atvarėm pas mus ir mes su Juonu varėm kebabų. Ir mes... Šitą situaciją, rimtai, iš vienos pusės, nu, aš suprantu, kad negalima taip elgtis santykiuose, bet iš kitos pusės tai yra tokia juokinga situacija. Dabar prisiminus, man juokas. Bet tai nieko juokingo nebuvo. Nieko juokingo, situacija. Bet juokinga. Mes atvarėm pas mūsų namo, pažaisti Uno, berods Uno tada žaidėm. Sakau, davai, varom taip po kebabo. Aš plaukus tiesi naujai. Plaukus tiesi naujai. Ir po to žaidėm Uno. Ir o paskui, viskas pasibaigė pykčius Uno, man atrodo. Po to jo. Jie išvarė. Sakau, varom kebabų. Jo, reiškia, moteris užsiemusios, mes šalia į kebabinę varom kebabų. Atvažiuojam, pasiimam, viskas. Nuotaikos, aфиgenos. Ta prasme, mes ten susitokė, jie susitokė, vaikų dar nėra, laiko belinkiek, su pinigais viskas tvarko, viskas super. Atvarom, reiškia, su tais kebabais, viskas. Jisai paduoda savo žmonai tą kebabą ir kaina jam pasakė, kad ne tą mėsą jisai išsirinko. Batrodo. Ar tai mėsia, ar tai padažas? Bet ten realiai buvo tipo pretenzija, ble, debilas, tu ne tą mėsą man užsakyti. Po, kodėl tu... ar bet ten buvo keiksmai ir žodis debilas buvo panaudotas. Ir aš toksai, ble, debilė, tu ką tu, kokį tokį kebabą man paėmė? Ne, iš tikrųjų nejuokinga. Bet jinai tokia, nu, tipo, miela, tokia nedidelė miela pana ir debilė, kokį tokį kebabą pasiėmė. Ir man toksai, negerai. O jisai taip, mažytė, mažytė, viskas tvarko, taip, mažytė, viskas tvarko. Nu, okei. Mes tada, aš pamenu, mes tada žaidėm Uno. Ir ar jisai jai kortą kažkokią tai uždėjo. Bet galų gale pasibaigė tuo, kad ten vėl... Žiauriai susipyko. Taip prasme, žiauriai. Ir jisai toks ramaus labai būdo. Ir jisai viską kaip kempinė sugeria. O ten debilė, debilė, idiotas, babababab. Bet mes prie mūsų kaip kempinė. Bet kas už uždarų durų, aš sakau, mes ką aš mačiau, nežinom. Jo, aš sakau, ką aš mačiau. Jis jau gina moterį. Aš sakau, ką aš mačiau savo. Debilė, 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 ble, tu toksai. Ir viskas, jie išvažiuoja mažytė mežinė, pyk, mes tipo varam namo, mes išvarom, viskas. Ir taip pasikartojom, man atrodo, ne vieną ir ne du kartus, bet ten tris kartus kažkur mes buvom. Jo, mes stebėjom, kad nu varam kažkur priešu, vėl kažkaip išlenda tą žodį, debilė to vėl. Ir ne, man atrodo, fiziškai kažką ten bus nebandęs jam padaryti. Ne, aš nežinau. Nepamenu. Ir mes, mums toks skambutė, aš sakau, jie ilgai tipo nebus kartu. Ir akurat, man atrodo, po metų laiko mes sutikom kartu naujuosius. Ir turbūt būtų sausio mėno, jau sekančių metų, žinia, tipo, jisai su manim skiriasi. Aš labai džiaugiuos, kad jie abudu priėmė šitą sprendimą. Tai yra svarbiausia. Sprendimas jo buvo priimtas. Bet jie tai padarė. Faktas yra... Bičias ilgai nekentės, kai jį debilų vadina. Labai gerai, kad jie priėmė šitą sprendimą ir išsiskyrė. Sprendimas buvo priimtas jo. Kodėl tu sakai, jie priėmė? Jinai buvo... Jinai jie...
tada ir su ašarom, ir mes su jie bendravom kiek laiko ir jie guodėm, nes ją metė realiai. Nu jo, nu, tai sprendimas ne jos priimtas. Bet jinai galėjo daug ką daryti tam, kad, pavyzdžiui, tipo, neskirtis. O jisai pasakė, kad aš tipo, šitą sprendimą priiminėjau ne taip greitai, tipo, mašiau jau kelis mėnesius. Tos net ten buvo, man atrodo, jie pato pasako, kad jie turėjo ten pokalbį nemažai ir taip toliau, ir čia nebuvo jos spontaniškas kažkoks veiksmas priimtas. Bet išsiskyrė jisai ją metė. Gerai. Bet metė dėl... Nu, toks jausmas, kad tipo, aš sakau neties, tipo, gerai, tik užsičiap, tipo, bet jisai ją metė. Jisai su ją išsiskyrė. Jisai, taip. Jisai dabar su žmona jau metų, vaikų jau 3 metai turbūt ar kiek, jinai vis dar yra vienišą, kiek aš mačiau iš Instagramo. Jinai nerodo savo asmeninio gyvenimo. Taip. Aš žinau, kad jinai turėjo vaikiną. Ir, daug. Ir, nu, blemba, nu, baigti, yra kaip, daryti, nu. Nu, negalima taip kalbėti apie pažįstamų žmonės. Aš nepasakau, nei vardu, nieko, aš tai konstatuoju faktą. Pas ją buvo... Apkalbinėti tiesiog negalima. Ne, aš neapkalbinėjau. Pas ją buvo kokie 5 vaikinai. Nei vienas, aš nesakau, kad nai kurva dėl to. Svarbu nesusipykti, Nei vieni iš 5 santykių neprivedė iki vedybų. Aš nežinau, kas dabar pas jį yra santykiuose. Aš irgi nežinau. Bet kiek matau per Instagram? Viskas pas tave yra gerai. Pas ją viskas yra tvarko, nes jinai pralauš galvą sienas visas. Čia toks žmogus yra. Ir tikrai, jeigu jinai netgi tai žiūri, jinai tikrai manęs nesupyks. Bet apie ką aš noriu pasakyti, kad negalima vyrui žydinėti. Nu, negalima. Tarp, jeigu moteris kenčia, vyrai... Ir moterį negalima išgydinėti, ir vyrą negalima. Bet jūs kenčia, o mes niekada nekesim. Aš nežinau, kodėl taip yra. Kodėl tu sakai, kad moteris kenčia? Ne visos. Nu, tai aš nebe bendrinu, bet daugama moterų kenčia, kada jas fiziškai dubasina ir netgi psichologiškai dubasina. Ir sako, mane muša ten 10 metų, ir aš nieko darau. O tu galvoji, vyrų tokių nėra, kurie kenčia? Nu, labai retas. Nu, vat, vienas iš pavyzdžių. Jinai jį psichologiškai dubasino debilų vadino, po metų laiko jie išsiskyrė, viskas. Aš manau, kad yra tokių pat ir vyrų. Aš bandau tipo, prisiminti kokį nors pavyzdį, bet ne, aš aišku nežinau tokio pavyzdžio. Kad kentėtų tipo fizinį arba psichologinį smurtą? Jo. Nu, vat, bet, turim dar vieną draugą, kuris kenčia, tipo, ir kenčia kiek jau metus laiko. Ir fiziškai jinai jam buvo sudavus per veidą, ir pasiuntus jį buvo ant 3 raidžių. Bandau suprasti apie ką tu. Mastyk, mūsų... A. Nu, vat kenčia. Bet čia tik tai, aš jam dėjau tada sakiau, kad tai yra tik tai laiko klausimas. Vyro, nu, ta prasme, čia jūs galite sakyti, kad mes taip tokie kaip šuniukai, kačiukai, mūsų negalime žinėti. Ta prasme, jūs galbūt ir galite vyrą įžeidinėti, bet viešai prie draugų iš karto. Aš manau, kad, vieną kartą įžeidė. Aš manau, kad procentaliai taip, vyrai daug... Didžiausia dalis vyrų to nepakęs ir priiminės sprendimą kažką keis gyvenime. Moteris procentaliai daugiau kenčia. Aš manau, kad taip. Bet faktas, kad ir ten yra žmonių, kurie kenčia. Ir vyrų, ir tarp vyrų, ir tarp moterų. Yra kažkoks tai procentas, kur kenčia. Bet kenčia vyrų daugiau. Ir jeigu vyra jūs, moteris, turėkite minį, jeigu jūs įžinėjat savo vyrą viešai prie draugų, aš iš karto sakau, čia kryžių, 99% mimika, tai yra tik tai laiko klausimas. Jeigu tas pasikartos, taip, 2 kartus jį prie draugų, vyrų ypatingai pavadinsite jį kokiu nors tipu debilu arba idiotu, amen, be šansų. Turbūt mes, mūsų ego yra ant tiek didelis, kad ir kiek tu vis vien kovojus taip, su tų ego, bet jeigu mūsų žydinėja mūsų moteris prie draugų, ir jeigu jisai dar taip nutyli ir suvalgo, čia yra ženklas, kad bus skirybos, ta prasme, jūs, nes jeigu jisai atgal, nu, tipo, atakuoja, kontratakuoja, sako, ne, ten pati tų debilio, nu, čia, tipo, porelės tokios, nu, mes vėlgi turim vienus, nors ne, jie nevadino vienas kitą debilis, bet jie, tipo, mušėsi, nu, tipo, apie ką tu, kas jie? Fiziškai mušėsi, bet, ne, nu, tipo, ne iš agresijos, bet tiesiog, pameni, nu, iki šiol kartu. Jo, čia viskas. Tai vat, jeigu atsako, tipo, debilas, ne, pati tu debilė idiotė, tai čia, tipo, gali dar kažkaip, tipo, galbūt draug, nu, tipo, kažkaip juokeliais. Bet jeigu jūs vadina savo vyrą debilų draugų akivaizdu ir jisai, tipo, suvalgo, tai patikėkit, jo mintise. Jeigu tai yra daroma per agresiją ir taip toliau, jo, čia faktas. Nu, aš to gyvenime nesu pavadinęs debilė. Ne, nes. Nu, jeigu tu mane pavadintum, aš turbūt agresija, ne agresija, debilas, čia stiprus žodis. Aš galiu savo draugą, nu, tu debilas, taip, bet mes pažvengiam su draugu. Čia yra vyriška draugystė. Bet jeigu moteris, taip, vadina savo vyrą debilo, čia no go. Jinai nesutinka.
Ir jinai Ne, net... ne, ne, aš su viskuo sutinku, aš tiesiog laukiu, kada mes pereisim prie kito kažkokio tai klausimo. Nes man atrodo, kad užsitęsia. Aš tavęs paklausiu, kodėl mes 15 metų kartu ir papasakau šią istoriją kaip pavyzdį, nes pas mus niekada nebuvo, pas mus pykčių buvo Taip. kelis svarbus dideli pykčiai, Taip. bet niekada tas į viešumą nebuvo Taip. paleista ir niekada nei tu manęs, nei aš tavęs debilu nevadinu nei Taip. už uždarų durų, nei už Taip. atvirų durų. Tai viena iš priežasčių tiesiog yra tokia pagarba, kad tipo, Pagarba. Jo. aš fiziškai tavęs niekada neliečiau, psichologiškai tavęs irgi niekada neliečiau. Tas pats lygiai ir iš tavo pusės. Kokia kita priežastis, kodėl mes vis dar 15 metų kartu? Aš manau, kad mes dirbam ties santykiu. Bet kaip? Aš bandau suprasti daugelį dalykų. Aš bandau, žinai, po Ričardo gimimo ypatingai, kai padirbėjau šiek tiek su savimi ir supratau, kad daug kažkokių tai mano reakcijų į tavo kokius nors pasakytus žodžius, visada žinai, tu nori pulti žmogų, apsiginti, kažką pasakyti negero, nes ten, nežinau, tu man kažką pasakai, viskas, tu esi kaltas, tu manęs nesupranti, bla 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 ir taip toliau. Bet aš supratau, kad tai yra apie mane. Ir labai dažnai, kai man kyla kažkokios tai neigiamos emocijos nuo pasakytų žodžių, aš bandau iš pirmo pakalbėti su savimi ir suprasti, kodėl aš taip reaguoju. Suprasti, o kodėl tu taip galėjai pasakyti dar. Ne tiesiog tą iš karto tokią neigiamą nuomonę sudaryti, o pagalvoti iš kitos pusės. Nes, nu nežinau, kokį čia pavyzdį sugalvoti. Žodžiu, kai ką nors pasakai, tu gali tai pasakyti ne tiesiog kad kaip priekaištą, o tu gali tai pasakyti, nes nori mane nuo kažko tai apsaugoti, apginti, kažką dėl manęs geriau padaryti. Taip? Bet čia tik tai čia yra moteriškas mąstymas. O mes niekada jūsų nesuprasim, jūs niekada mūsų nesuprasim. Kodėl? Nu, nes mes... jums, tipo, saugumas yra svarbus, bet jūs tą saugumą suprantat visiškai kitaip. Mums saugumas tai, tipo, fiziškai, kad jūsų niekas ten nepaliestų, nenužudytų ir visa kita, bet jums saugumas yra ten dar 30 kažkokių tai punktų. Bet čia tik tai jūs tą saugumą taip suprantat, pas mus tai yra visiškai kas kita. Nu, vat mes kada darėm podcastą su Siaka, va čia antrą, ir mes kažkaip išsikalbėjom apie santykius, sakau, bet moteris niekada nesupras vieno dalyko, kad, tipo, ten vyrai nesupras moterų, moteris nesupras vyrų, tam tikrais aspektais. Ir vienas iš aspektų, kur moteris niekada nesupras vyrų, tai yra tas, kad ant kiek mes patiriam realiai streso, kai mes tiesiog išeinam, tipo, už buto namų arba už namų ribų. Ir ypatingai ten, kai gyveni, tipo, kažkur užsienyje, ir kur tu žinai, vat, pavyzdžiui, aš žinau, kad čia yra nesaugu ten kokiam nors Los Andželi, kur mes beeitume, kur mes bebūtume, tai saugumas yra žymiai žemesnis negu toj pačioj Lietuvoje. Toj pačioj netgi Lietuvoje mes vis vien, kada išeidavom kažkur, ypatingai jau kada vaikas atsirado, tai pas mus, įsivaizduok, tiesiog išeini, tipo, iš namų. Įsivaizduok, kad užsidedi kuprinę su 30 kg kažkokio svorio arba 5 kg svorio. Nes mes, vyrai, mes visada žiūrim taip. Vaikas ten arba keli vaikai ir žmona. Mes taip pažiūrim. Taip, šitas gali būti agresyvus, čia gali būti buvo. Rimtai, aš niekada apie tai nesusimąstydavau. Tai tu manęs klausi, kodėl tu mes kažkur einam, jinai klausia, kodėl tu pastovi, tipo, eini už nugaros? Aš einu už nugaros dėl to, kad, tipo, kažkur eini pasivaikščioti, ne, gatve. Mes einam taip, čia eina priešprieša kažkas. Aš turiu matyti jus į priekį, kad jeigu kažkas iš šono eina, kažkur petį užkabins, patrauks dar kažką, vaiką galbūt patrauks, rankinę tavo patrauks. Aš iš galo eidamas, aš tipo matau, eina kažkoks bičas, pas mane sekundė, tipo, o, ne, viskas, okei, jisai praėjo. Ir taip kiekvieną Tu kartą. rimtai. Nu taip, bet nes mes atsakom už saugumą jūsų, ne jūs atsakot už savo saugumą. Ir jeigu kažkas atsitiks gatvėje, užpuls, Dar. užkabins dar kažką, tai mes pulsim iš karto aiškinti su jumis. Tai vat mums saugumas yra štai toks. Ir įsivaizduok, kiekvieną kartą mes taip išeinam kažkur pasivaikščioti. Kiekvienas vyras tas jau, to absoliučiai, nežinau. Čia žinokit, aš pažintis. Aš tau jau pasakau vieną kartą Ne, apie tai, aš nepamenu kad tokio mes dalyko. visada esame atsakingi už šitą saugumą. Ir kiekvieną kartą, kai mes išeinam, mums yra stresas iš karto. Jisai nedidelis, tu su kiekvienu kartu tipo jį vis mažini, tas yra ypatingai, jeigu pasivaikšto kokioje nors žinoma vietoje. Bet jeigu tu tipo nežinoma vietoje kažkokioje, jeigu žinoma parduotuvė varom, tipo, tai trade nu tai aš žinau jau maždaug, tipo, op, viskas tvarkoja. Bet tai kokią nors kitą miestą varom arba kitą vietą, aš neįsivaizduoju, kas ten gali būti ir kokie ten krokodilai gali vaikščioti. Bet aš jaučiuosi saugiai, būdama šalia tavęs.
Nu taip, nes aš prakaituoju viduje. Galvoju, šitas gali padaryti, ką. Jeigu, aš galvoju, jeigu jisai taip eis, ką aš jam darysiu, per kojas kalsiu, kad jisai iš karto nukristų, tipo, jeigu bėgs, arba ką aš jam pastumsiu, griebsiu. Vyrai, čia rimtai jūs visi taip? Parašykit komentaruose, vyrai, aš tik vienas toks paranojiškas, ar tipo taip yra, bet mes susijaką kalbėjom, jisai sako, jo, lygiai tas pats absoliučiai. Vau, wow, įdomu. Ir jisai pas jį naujagimis, jam 3 ar 4 mėnesiai, jisai sako, aš turiu du šunis. Ir vieną kartą, tipo, aš išmokiau savo žmoną vaikščioti, tipo, su šunimis specialiai taip, kad, tipo, šunis ją apgintų. Ir, sako, naujo šunį, kada pasiėmėm, tipo, jisai pamatęs kažkokį tai bičą ant kitoj gatvės pusėje pradėjo loti, aš galvoju, o, tipo, geras šu. Nes, sako, du, vaikas ir žmona, reiškia, žmona ten tik po gimdymo, nekokia, leisgyvė fiziškai, nesaugi, pažeidžiama, vaikas mažas ir taip toliau, šunis, aš viskas. Taip. O tai kaip tada jauties? Arba kiti vyrai, kaip tu manai jaučiasi, jeigu išeinat kažkur ir moteris yra atviriau apsirengusi. Nu, tu labai prastai. Tai kodėl, todėl aš tau sakau, jokį downtowną tu nevažiuosi su savo drauge švęsti savo gimtadienį. Downtownas tai yra centras, tai yra visiškas skilių skilė Los Andželė. Ten tipo yra daug, kaip jau vadinasi, dangoraižių ir... Kai eini į dangoraižį, viskas okei, ten viršui dažniausiai būna kokios panoramos, kavinės ir ten viskas faina. Tai tokį ir planavom. Tai klausykit. O apačioj visiškas bomžinas, jau rodžiau savo Instagram'e, pasižiūrėkit, ten visiškas bomžinas, narkomanai, degeneratai, kriminalas ir taip toliau. Ir jis sako, aš taip su draugė, o draugė, tai aš jos pažįstu. Kaip aš ją vadinu? Kaip aš ją rusiškai vadinu? Jis iš Rusijos yra. Priličinė, kaip čia pasakyti? Padori. Labai padori draugė. Ir jis sako, aš tipo, mane tipo kviečia draugę įvaryti mano gimtadienį, tipo atšvesti, su ją pasėdėti, tipo atsigerti kavos ar dar kažko, tipo į downtowną, į Los Andželą, tipo vakare pasitikti saulėlydį. Nu, šansų nulis. Na, aš sakau, varykite kalabasas. Aš tai ir pasipuošti norėjau. Ir jinai pasipuošti dar norėjo. Ir aš žinau, kokias yra, aš žinau, kokie čia yra žmonės. Kaip prasme, čia pamatyti figuringą moterį, tai čia tipo 3% iš moterų yra figuringos, plus jos rengiasi tipo kroksai, džemperis, čia nusispėjot, aišku, blakstienos va tokios bus, nagai bus, buvo tokie. 3%, galbūt 4% maksimum. Tai aš žinau, kad dėmesio gaus jinai ir gaus jos draugė dėmesio, nes tai irgi, nu, nestora gerai atrodanti ir taip toliau, dar jauna ir labai padori. Tai aš sakau, ne, sakau, nori, tipo, varykite kalabasas. Kalabasas įsivizduokit čia kaip, kaip trakai, tipo, 30 km nuo Los Andželo, ramus, geras miestelis, galit vaikščioti ten, daryti, ką nori. Kalbasėse mes vakarė vaikščiojame, aš netgi negalvoju, ką čia reikės, jeigu ką, mušti, daužyti, ar dar kažką daryti. Ne, į downtowną. Nu, ne, sako. Tuo draugė sako, čia žinokit terapija. Draugė sako, sako, 2 savaitės iki jos gimtadienio, sako, paleisi man savo žmoną su manimi į Las Vegasą. Aš sakau, tu durne, sakau, tu pasavęs su galva gerai. Į Las Vegasą, visų pirma, važiuoti ten 6 valandas iki Vegaso, visų antrą, pinigų kainos belenkiek, visų trečią, ką ten veikti dviem panom, ką daryti dviem panom Las Vegase. O pas ją apšie 3 vaikai. Ir ką jos abi dviese veiks Las Vegase. Ir tada... Jinai mėgsta, stop, patilėk, pasakoju apie draugę, apie padorėją draugę. Kiekvieną vakarą jinai rūko, nes čia legalu, jinai nuvaro į parduotuvę, pasiima kaseką ir jinai rūko. Vaikai tipo miega, jinai rūko. Aš žinau, kad jinai nenrūkys, bet vairuos draugė ir pas draugė yra superinės visą kažkokios tai idėjos. Aš kažką sakau, kad ne. Sutarta, kad su manimi nei jokio alkoholio, nei jokio rūkimo. Prie manęs, su jo, bet, manimi ir taip. Gerai, tai ką jūs tada veiktumėte po tam Vegasą? Jinai norėjo tą pažiūrėti. Sfera. Jo. Bet tu pati norėjai su ją varyti Vegasą? Tai ne, tai... Tu nežinai, tu nežinai, kad dar prieš mėnesį jinai man sakė, pasiklausk Vadimu ar išleis. Aš sakau, aha, pasiklausiu. Ir jinai paskui manęs po kelių dienų klausė, ar pasiklausiu, sakau, aha, sakė, ne. Bet įdomumas tame, kad... Palauk, neleidai man pasakyti. Jinai tai ir galų gale... Niekada neklausė. Tu niekada neklausė ar išleisi mane. Nes aš pati žinau. Nu. Noriu, aš nenoriu. Normalu tenai, ar nenormalu. Bet buvo nors kartas, kad aš kažkur neišleisčiau. Ir galų gale, po visų va šitų kalbėjimų, kad ten į kavinę ar dar kažkur Vadimas, sako man, penktadienį, gimtadienis, trečiadienį, man sako, gal važiuojam, sako, į Zion parką. O į Zion važiuoti 7 valandas, žodžiu, ketvirtadienį išvažiavom, sekmadienį tik tai grįžom.
O tu su draugė tas nebendrauji jau savaitę laiko prieš Nu, gimtadienį. Tai tu su ja ir taip, ir taip nevarytum te pasijuokti downtown. norėjau, dieve Pažvelkit komentarus. mano. Pasakyk, buvo nors kartas, kad aš tavęs tipo neišleisčiau. Ir kad tu tipo, ne, aš visiems varysiu, aš sakau, ne. Ne, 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 ne. Nu, niekada taip nebuvo. Despotas, Zizas despotas, rašykit komentarus. Feministas, rašykit komentarus. Koks Zizas despotas? Visur kontroliuoju, už pavadėlio turbūt žmona vaikšto pasikabinės. Aš jį nujaučiu, rašykit komentarus. Ne, aš pati žinau, kas yra normalu, kas yra nenormalu. Aš žinau, kad nuvažiuoti į Las Vegasą be savo šeimos, be savo antros pusės, nu, man tai nėra normalu. Nuvažiuoti kada nors su padorė drauge, kur nors pailsėti. Vat šito niekada nesuprasdau, beje. Vat šito niekada nesuprasdau. Aš norėčiau, ta prasme, kažkur išskristi pailsėti. Aš įsivaizduoju tokį laiko. Dalyką. Nu, jo. Aš įsivaizduoju, nes aš norėčiau, aš manau, kad aš jaučiu, kad, pavyzdžiui, man reikia kažkur tai nuvažiuoti ir praleisti laiką be šeimos. Vat iš šitos pusės tu nesuprasi, moteris mane supras, mamos. Tu negali negalvoti apie šeimą, kai tu visada esi su savo šeima. Nežinau, jeigu tu kažkur, aš manau taip, kad jeigu tu kažkur tai išskrendi, tau prireikia kelių dienų, kad tu atsipalaiduotum ir tada prasideda tik tai normalus poilsis. Ir taip dar klausimas, ar moteris sugeba iš savo minčių paleisti savo šeimą ir negalvoti, o ką jie veikia, įdomu, ar jie pavalgia, ar ten viskas sekasi gerai, ar ten kaip susitvarko ir taip toliau. Čia, pavyzdžiui, čia aš turiu minį aplamai, tipo, ne atostogaujant, tiesiog gyvenant paprastą gyvenimą, išvažiavus dienai kažkur tai su draugė, tu vis vien nepailsėsi taip, kaip norėtųsi. O nuo ko tu pavargsi? Nuo rutinos, nuo pastovaus galvojimo apie šeimą, nes kaip tu sakai, tu išeini į lauką su mumis ir tu visada galvoji, kaip čia ką apginti, jeigu ką. Tai pas mus yra galvoje pastovus tas rūpestis, tu visada galvoji apie šeimą. Kai ten, nežinau, vaikas eina, kad ten nenukristų dar kažkas nebūtų, į baseiną ten, ne visi aišku, mes nueinam į baseiną, tu pastoviai galvoji, tu pastoviai stebi, tu negali atsipalaiduoti. Nu jo, bet tu po to grįžti namo ir atsipalaiduoji. Ne, kodėl? Ir namuose pastoviai. Aš, pavyzdžiui, bet jisai miega. Nu, kai miega, tada jo, bet tada laba diena mano vyras mylimasis, čia jau su vyru užsiminėjai, jau ten kažką su vyru reikia pakalbėti, jau reikia jam skirti dėmesį ir taip toliau. O kartais norisi atsijungti nuo visų ir pabūti vienatviai, be jokių minčių, negalvoti apie tai, kad ten šalia vyras subinė pakrapštyti. Nes mesgi... Subinė pakrapšti, čia supratot, kad aš... Aš su juo kiekvieną dieną kažkur išeinu bent keliom valandą. Arba tai treniruoti, arba pasivaikščioti. Tai tas tai, 2 valandas kaip minimum. Tai yra kiti rūpešiai. Kažką turi padaryti, kažką ten turi padirbti ir taip toliau. Nu, tai gyvenimas, nu. O ką tu, tai, o tu nori, tipo ką? O kai nuvažiuoju, pavyzdžiui, pailsėti, tu žinai, viskas, man yra atostogos ir, pavyzdžiui, 5 dienos aš atostogauju, aš nieko neveikiu, aš nesirūpinu maistu, aš nesirūpinu emocijomis vaiko, vyro, aš nesirūpinu nieko visiškai. Ir tu tiesiog atsipalaiduoji ir būni. Aš taip įsivaizduoju, kad tai vyksta. Ir mane taip išleistum, su draugais nuvaryt kažkur. Nu, jeigu tai normalus draugai, taip. Nu, padorus. Taip, jeigu normalus draugai, padorus, taip. Savaitį laiko išleistum, tai pasakytum taip. Viskas, sakytum. Nu, blemba, tu šiaip tai važiavai su Povilu, tavęs kiek tai laiko nebuvo. Žmogus. Nu, tai va. Nu. Nu, ir jokios problemos, buvai išvažiavęs į Ameriką, aš buvau Lietuvoj, tu buvai čia. Kiek tavęs nebuvo, 2 savaitės ar savaitė? 2. Bet tai vis vien, poilsis. Čia, nu... Bet aš ne, tai aš atvariau pažinti, aš atvariau pažinti Ameriką, o ne poilsiauti. Poilsiauti nuo tavęs. O aš galbūt, nežinau, važiuosiu pažinti Meksiką. Ir ką ten darysi? Į Meksiką tu tikrai nevažiuosi. Ten skilėta, prasme, pagrobsta. Ne? Na, mesgi nevažiuojam niekur. Tai aš tiesiog sakau, kad pavyzdžiui, važiuosiu pažinti gyvūnus iš Meksikos. Su kuo? Nežinau, su kokoje nors padorė draugė.
Tu nesupranti. Aš tau sakau, mes trysia varom į miestą. Pas mane stresas, kad kažkas tave užkabins tiesiog, užmins ant batų ir man reikės ginti. Jinai sako, galima įjungti? Aš varysiu savaitėj laiko, pavyzdžiui, pas turkus. Kur mūsų sūnus? Pas kuriuos testosteronas kažkur įjungt, kosmose. Prašau. Arba į Meksiką, kur kartelis tiesiog pagrobė žmonės ir po to... Tai žiūrėk, tai tu ilsiesies tą savaitę. O tu? O aš dirbsi. Sėdėsiu ir... 10 kilogramų prarasi per savaitę. Nu. Čia poilsis? Taip. Ir kas man po to įprato? Ir tu grįžti į namo, o mane į reabilitaciją. Taip. Nu. Nes priklausomybė yra. O aš paskui savaitę namuose tave glostu, pergausiu, viskas gerai, viskas super. Gerai, aš grįžau. Super. Atsipalaiduok. O varsinu to ir varai, vėl išvarai poilsiau. Aš vėl stresi, vėl ant tablėčių. Vėl grįžti, vėl glosti. Tai buvo toks visas gyvenimas. Žodžiu, aš manau. Žiūrėk. Koks buvo iš jūs klausimas, aš jau pamiršau. Jeigu mes būtume Lietuvos, tu sakytum, aš noriu tipo savaitę į Nidą su drauge. Nu, sakyčiau, jo, Nidą, palanga, tipo. Nes aš pažįstu šios žmonės, aš pažįstu šią šalį. Aš, okay. Tu sakytum, Turkija? Ne, aš pažįstu turkus. Ta prasme, ten... O aš nesu... O tu tipo manimi nepasitikė? Ne, aš žinau, kokie yra jie, kokie yra vyrai. Tai ten šoka, ką nors kalba, koks man skirtumas? Ne, viskas. Grobė žmonės, tu supranti, gali pagrobti 52 kilogramai. Tiesiog į maišą pasiėmė ir nusivežė. Nu, realiai, bet tai būna. Viešbučiuose tai vyksta? Tu viešbutėje neprasidėsi 7 dienas, tu sakysi, nuvarom į artimiausią miestą, nes kiekvieną dieną ten varo į tas miestas, ten pasižiūrėsim kažkokiu šūdu su autobusu. Ir varai, nes ten netgi vasarą, tamsėja kokia 6 valandą. Aš nežinau, kodėl, bet taip yra pietuose. Tamsu varai kažkokiu autobusu valandą laiko, mieste vaikštai, o mieste, įsivaizduok, bet kiek aš buvau Turkijoje, ten tipo nedideli miestai, bet ten tipo tokios vietos kaip Barcelonos didžiausios gatvės, bet ten žmonių tiesiog šutvė, didžiulė. Man pasakojo draugė, kaip važiavo jinai į Turkiją ir ten eini pro parduotuvėlę, su tave kviečia arbatos ten gerti ir taip toliau ir ten prasideda paskui kalbos valandų. Tai laimė, jeigu draugė yra ne, realiai yra ne šviesių plaukų. Nes jeigu yra šviesių... Jinai buvo šviesių plaukų. Tai turisna tragedija. Prašykit komentaruose, blundinėse, jeigu esat buvusios kur nors pietuose, tipo Turkijoje, Egipte, dar kažkur, kaip reaguoja į jūs vyrai ir kaip jie tai daro. Turisna, tai ne tiesiog, kaip mes, ne, tai ne. Aš, ne už ką, ta prasme, ne už ką, nes man būtų toks didžiulis stresas, kad aš nenočiau ką daryti. Šalis, kuriuose aš sakyčiau, Ispanija, tipo, nu, sakyčiau, jo, vat, mes buvom Ispanijoje, aš žinau Ispaniją, jo, varyk. Sakyčiau, tipo, sakytum... Tai palauk, čia pagyvensim irgi, sakysim, varyk. Į Tenerife. Į Miami, varyk. Tai sakau, Kalabasas, tipo, varyk. Tai niekas nesakė, kad ne, aš nevarysiu, man čia neįdomu. Aš sakau, vietas, kurias aš pažįstu, okay, mes Miami'e buvom kelias dienas, nu, tipo, vat, jeigu gyventum kur nors arba centre, arba vat, tas šalia miestas, kuriame mes gyventum, po Boca Raton, jau sakyčiau, kodėl jį ne. Šalis normali, ne trečio pasaulio šalis, normali valstyje, normalus miestai. Bet jeigu sakytum, tipo, į Čikagą, su drauge, kiekvieną savaitgėlį, aš to rodžiu statistiką. Praeitą savaitgėlį, pičiulį, tie iš jūsų, kurie galvojat, kad mes išsigalvojom, statistika. Praeitą savaitgėlį 703 sužeisti Čikagui, 10 nušauto. Kiekvieną savaitgėlį, po 10 žmonių tiesiog yra šaudomi. Kodėl mes čia gyvenam? Čikagui. Kodėl mes čia gyvenam? Čia Čikaga. Bet tu, vat, čia gyveni, kažkokį nesaugumą jauti kompleksą? Ne. Išvarai kažkur, jeigu varai prie jūros, Malibu, saugu, nu saugu, Kalabasas saugu, parduotuvės saugu. Bet vis vien nežinai, kur ateis. Nežinai? Todėl, kad mes iš kažkur išvarom, aš einu už jūsų ir stebiu. O tai kaip tada tu jauties, kai aš išvažiuoju su draugė kur nors? Tai tu išvarai dažniausiai kur į Malibu, kur aš žinau, kad saugu. Todėl downtown sakau, ne, į downtown nevaryk. Nes ne, aš pats į downtown nevarau. Nes aš matau video Twitter'e arba Instagram'e, kur tiesiog užpuola kažką. Nu, ten ligoniai, ta prasme, psichiniai ligoniai iš tikrųjų. Čia nėra psichinių ligoninių. Jie buvo, jeigu aš neklysiu, tos ligoninės uždarytas, apiežiūrėjom, kažkelintais metais. Nes buvo priimtas įstatymas, kad taip negali žmonės talpinti į psichinę ligoninę prieš jų valią. Nes kiekvienas žmogus turi teisę tipo laisvai. Nu, tai ir psichinė ligoninė realiai vaikšto ir užsiminėja nesąmonę. Nu, tai šiandien ryte žiūrėjai, kaip kažkui tai jinai ar jisai. Jinai. Tiesiog šokinėjo ant Teslos. Kažkai. Mašinas. Nu, tiesiog video, nes pakvaišus. Pas mus viena pakvaišusi čia gyvena. Nu, tipo, realiai šizofrenikė. Taip, jinai neagresyviai, bet kiek matėm, jinai, tipo, dainuoja, pati su savim kalbasi, blokonai išeina, dainuoja, kalbasi, diskutuoja pati su savim viena. Nu, bet jinai šizofrenikė. Bet jinai bent jau neagresyvi. Bet yra ir agresyvus kažkokie tai. Ir vienis bičių nuvarai. Tai ten cirkas, ta prasme, ten cirkas. Ir ten realiai šizofrenikai yra agresyvus. Yra, eina kažkoks pavyzdžiui, ten susikuprinis visas, pats su savim kalbasi ir pats su savim keikiasi.
Tu nežinai, ką jisai padarys. Tai žmona su vaikai, nu ir aš žiūriu, aš pamatau tokį, aš iš karto, viso, aš jau galvoju, ką čia daryti, kaip čia. Bet jeigu jinai viena bus arba su drauge, nu, tai nei jinai, nei draugė nėra lankiusios ten arba kaus minus, neturi tiek jėgų, nors jis sportuoja, bet sveria po 50 kg. Tai ką jis padarys prieš kažkokį degeneratą? Viskas. Tai kodėl mes neįsikėjom per... vis dar 15 metų kartu? Tai jau kodėl turėtumėm išsiskirti, aš nesuprantu. Statistika 50% yra. 48% tikimybė, kad žmonės skiriasi JAV, man atrodo, Lietuvai bus kažkur 30%, bet bus skirybos. Iš tų 30%, aš manau, kad 80% gyvena nelaimingi santukoj, nes kiek mes turim draugų pogalais, arba turėjom draugų. Nu, tipo, mes vos ne vienintelė, vat vieną porą, kurią žinom, kurie dabar labai keistuose santykiuose Anglijai, bet jie vis dar tipo susituokė ten 10 metų. Visi kiti, realiai, arba išsiskyrė ir susirado kitas antras pusės, po ilgų santykių, arba ant ribos jau. Statistika. Pagarba, darbas dėl santykių, mes priemam vienas kitą, tokie, kokie mes esam. Aš nepasakyčiau, kad mes bandom pakeisti vienas kitą. Nu, aš to pakeičiau. Aš to į sportą atvedžiau. Kažkok, nu, klausyk, jeigu aš nenorėčiau, tai ir neatvestum. Bet iš pradžių buvo ašaras. Tiesiog net ašarį prasme. Nes pas tave viskas labai kardinaliai. Ir tai viena iš... Buvo? Palauk. Tai viena iš priežasčių, kodėl mes labai dažnai... Viena iš priežasčių mūsų pykčių. Nes tu labai mėgsti, jeigu tai padaryti, tai iš karto jau kardinaliai viską keisti. O aš esu toks žmogus, kad man reikia palaipsniui. Tai ir kai pas mus prasidėjo va, tas va, dalykas ten su sportu, su viskuo, tu viską labai greitai norėjai ir kardinaliai. Jeigu viskas jau tipo pradėjai, tai iš karto jau ten tą vištieną su ryžiais ir brokoliais valgom. O pavyzdžiui, dabar viskas yra visiškai kitaip. Nu, taip. Aš dabar atradau savo kelią, aš žinau, kaip reikia, yra balansas, nėra tos virtos vištienos su ryžiais ir brokoliais. Viskas yra visiškai kitaip. Ir nėra beje pas jos klientės, nuorodą paliekamą pačioj, visos merginos, kas norit pradėti sportuoti, kas esat naujokės, bet nežinot nuo ko pradėti, nežinot ką valgyti, nežinot kuo pakeisti virtą vištieną, ryžius ir brokolį, o norit normaliai valgyti ir lieknėti ir stiprėti, būtinai paspauskite nuorodą aprašymę, ten yra nemokama pirma treniruotė su mitybos planu, su visais patarimais, su motivacija, su palaikymu, su viskuo, spauskite nuorodą, užsiregistruokit, sekančią, tą pačią dieną gausite mitybos planą, patarimus ir PDF knygą. Sekančią dieną jums ateis nuoroda treniruotėj, pasitreniruokit kartu su Anastasija. Namų sąlygom, be papildomus įrangos, visiškom naujokom. At visiškos, jeigu naujokės, nežinot, nuo ko pradėt, turit viršsvorį, sveriat 80-100 daugiau kilogramų, arba taip. Tiesiog norit sustiprėti, bet esat naujokės, spauskit nuorodą nemokamai. Labai daug moterų tiesiog nežino, nuo ko pradėti, kaip pradėti. Čia net nesvarbu, ar tu turi viršsvorio ar ne. Tai čia bet kam tiks. Kas nori pradėti sportuoti. Aš perskaitysiu vieną komentarą, beje, kurį vakar gavom. Vakar viena mums parašė mūsų platformai. Ugnė rašo, sveiki, įveikiau dar vieną jūsų sukurtą maratoną. Noriu padėkoti jums už motivaciją, žinias, meilę, bei skleidžiamą šilumą. Be galo džiaugiuosi jūs atradusi, su jumis sportuoti be galo paprasta ir lengva. Sportas tapo lyg savotiška meditacija po darbų, pasikraunu geros nuotaikos, geromis emocijomis. Ir tuo pačiu pailsiu. Tuo pačiu sustiprėjau. Ačiū, kad esate, kad kuriate, motivuojate, kad bei įkvėpėte judėti į priekį ir nepasiduoti. Linkiu jums sėkmės. Nuorodo apačioje, būtinai registruokitės, visą tai gausite. Sportas, kad aš kardinaliai viską darau. Jo, ir čia yra visame kame, tu jeigu ten kažką nori pakeisti, tai tu iškart labai kardinaliai viską keiti. Man toks kelias netinka, man reikia palaipsniui, aš turiu iš pirmo pagalvoti, visi pliusai, visi minusai, po truputį pradėti kažką keisti ir palaipsniui prieiti jau prie kažkokių tokių rimtesnių pokyčių. Ir aš tą patį propaguoju ir su savo klientėm. Jokių kraštutinumų. Tu mėgsti kraštutinumus, aš nemėgstu vyras. Kraštutinumų. Tai čia... Tyliu! Pamiršau net, ką norėjau pasakyti. Svarbu nesusipyti. Bet... Ašgi tavęs neišsivežiau į JAF iš karto, aš tave nuvežiau čia mėnesį, 2-3 metais, tai tu kad tu pasižiūrėtum. Tai tu matai irgi keities. Nu tai taip, aš viską darau, kad tau būtų gerai. Nes jeigu aš tau iš karto sakyčiau, viso, mes taip, kraustumės Ameriką. Tai aš ir sakau, kad mes priemam vienas kitą su savo visais pliusais ir su savo minusais. Kažkur mokam jau prisitaikyti prie vienas prie kito. O kaip buvo, dažniausiai žmonės renkasi prastai, ar tipo žmonės keičiasi?
Ką? Nu, renkasi prastai savo antras pusės, vyrus arba moteris. A. Iš pat pradžių prastai. Nes aš, kada rinkausi tave, nu, kada tu man parašėjai, aš pamačiau ir taip toliau, aš tada buvau po rimtų santykių maždaug metus laiko jau praėjoje, ir aš niekada nenorėjau kažkokių tai tokių greitų santykių, taip ten seksu arba dar kažkam tiesiog. Aš iš karto pas mane buvo intencija tiesiog ilgai draugauti, susitikinėti, šeimą kurti ir taip toliau. Aš manau, kad labai dažnai žmonės nesupranta, ko nori iš santykių. Nežino savo vertybės, pasakykim taip. Ir tiesiog... Taip, nori trumpalaikio ar ilgalaikio? Turi daug iš mūsų, turim kažkokių tai traumų, visų vačių dalykų. Turim savo šeimos tą schemą, tai vadinama, ir labai dažnai kartuojame savo tėvų klaidas. Ieškom, nežinau, kažkas santykiuose ieško tėvo, kažkas ieško mamos, tam tikrų bruožų. Ir taip, aš manau, kad tiesiog negalvodami, neteisingai išsirenka savo antrą pusę. O paskui, kodėl, pavyzdžiui, nekeičia nieko gyvenime, dėl to, jog bijo kažkokių tai pokyčių savo gyvenime. Aš, kaip tu sakai, kad tu niekada neieškojai trumpalaikių santykių, aš irgi niekada neieškojau trumpalaikių santykių, aš žinojau, kad aš noriu atrasti vyrą, su kuriuo sutaps viskas, kas man yra svarbu, sutaps vertybės ir aš galėsiu sukurti šeimą ir gyventi. Biznikas, tam aš vat kažkaip ant dienų, kaip tik galvojau, ten, man buvo 21, tam 19 metų. Čia, tipo, nu, visiškai vaikai buvo. Aš apie save ten žinojau, kažkokia tai krupelytė, tu apie save turbūt žinojai lygiai tiek pat. Aš man atrodo, aš vis nieko apie save nežinau. Bet aš neįsivaizduoju, tipo, kaip mes vat susiejo. Nes, nu, man 36 dabar, aš tai žinau daug. Bus 50. Nieko aš nežinau, kam buvo 36, kaip mes ten nešiskiriam, būdami 36 metų ir taip toliau. Bet tada, taip prasme, apie vertybės, apie tai, kas man yra svarbu, taip, aš iš vis nenutokiau. Bet matai, tu žinojai, kad tu nenori kažkokio tai trumpalaikių santykių. Taip, aš irgi tą žinojau. Bet čia vienintelis aspektas, ko... man buvo svarbu, tipo, gražiai, aš niekada neėjau į kompromisus, tipo, man iš vis gražiai, aš jeigu pamatau, kad, tipo, man negražiai, aš net nerašau. Man buvo taip, gražiai. Ne idioti, nu, tipo, kad nebūtų buka, nes aš buvau sutikęs kelias, nu, tipo, nu, labai kvailos panos. Ir rimtiems santykiams. Mano kriterijai buvo tokie. Viskas. Aš taip manau, kad aš turėjau gerą pavyzdį savo šeimoje, kaip, pavyzdžiui, mano tėvas mylėjo ir iki šiol myli mano mamą. Ir aš žinojau, kad aš nenoriu, kad būtų kažkaip kitaip, kad, pavyzdžiui, vyras kažkoks tai mane žiūrėtų kitaip, arba ten leistų savo kažkaip mane vadinti negražiai, arba ten mušti dar kažką, emociškai smurtauti. Aš žinojau, kad taip negali būti. Aš žinojau, kaip gali būti. Ir aš tokių santykių ir ieškojau. Jo, bet pačiu pradžioj, tai aš buvau gan didelė priešpriešą tavo tėvą. Mes labai mažai ką bendro turėjome. Pamenu, tavo mama visą gyvenimą sėdė namuose, nedirba, namų šeimininkė. Ir aš to sakiau, tipo, kad man tas nepriimtina. Dabar aš pasakyčiau, tipo, nu, kada vaikai atsirado, aš sakyčiau, jo, tipo, čia yra darbas. Tipo, moteris iš tikrųjų, jeigu jinai nori, jeigu viskas ok, geriau, kad jinai būtų namuose ir užsimtų buitimi, vaikais, jų išsilavinimu. Tam tikri bruožai vis vien sutapdavo su mano tėvu. Dabar atsakyti, kokie, sunku man prisiminti, kaip viskas ten vyko, kaip buvo. Aš nežinau, kodėl, bet aš labai mažai dalykų pamenu. Bet visi, nu, žinai, kaip sakoma, tipo, moteris ieško vyrų savo panašių į savo tėvą. Taip. O vyrai į savo mamą. Taip. Bet mes vis vien ieškom pagal skirtingus kriterijus. Aš manau, kad mes ieškom iš tos geresnės pusės. Aš žinau, kad mano tėvas visada atsakingas, jis visada žinau, kad labai atsakingas buvo šeimoje ir aš žinau, kad visada jo galima buvo pasikliauti. Aš žinau, kad mano santykiuose taip pat. Kai aš tave sutikau, aš tą pajutau, kad tu esi atsakingas, kad tu esi, kaip čia lietuviškai sako? Sakyk, rusiškai išversiu. Glava simjį. Šeimos galva. Šeimos galva. Tai vienas iš svarbiausių aspektų buvo, kad aš jausčiausi saugi. Su tavimi tai buvo. Ir taip yra. Kaip tu, čia irgi, beje, vyrai turbūt, kai išgirs, tai pasakys, blembo, bet čia jis labai tikliai pasakė. Bet galbūt aš keistu, pažiūrėkit komentarus, ką dabar pasakysiu, ar tai tiesa ar ne. O moteris, viniokit savo. Į vatą? Į vatą. Vatnikai, viniokit savo vatą. Kaip tu galvoji, kas dauguma vyrų yra svarbu, bet ne tai, kad svarbu, bet nėra tai banalu. Taip pat, ten grožis. Ten.
arba ten seksas svarbus. Kaip tu galvoji, kas vyrams yra svarbu, bet yra gan nebanalu. Nu, ir mane tas erzina, jeigu tu to nepadarai, bet labai retai tas būna, mane tas smarkiai erzina. Ir aš, nu, tipo, aš iš karto užvertu, aš taip, pas mane verda viskas galvoje. Net man įdomu. Galvos neišsiplaunu. Nu, aš būna plauko surišu, dieve mano, prasideda ten. Žiūrėjau, nemėgstu, kai surišti. Kodėl jūs surišai plaukus? Man labai nepatinka surišti. Kas čia yra, kas? Surišti plaukai, taip, kažkokį maitį. Čia tu apie būtinę kažkokį dalyką kalbė? Ne, apie bruožus, apie moters bruožus. Kas svarbu vyrui, kad moteris darytų? Bruožas. Bet kad darytų fiziškai, kad jūs fiziškai kažką darytumėt. Su seksu nesusiję. Nežinau, sakyk. Mums svarbu, kad jūs mus suprastumėt iš pusės žodžio ir mes galėtumėm jūs pasikliauti. Pavyzdžiui, jeigu aš tau rašau, tipo, tik tai mums suprantama kalba, parašau, tipo, prie workoutas pusė kaušo plus 3 lašai to į tą mano šeikerį. Mano mylimiausia šeikerį, nors pas mus yra 10, pavyzdžiui. Ir jeigu, tipo, jinai nesupranta, nu, tipo, nu, ir man reikia aiškiai, man tas dziorgina. Arba aš kažkur važiuoju, Lietuvoje buvo ten reikalų daug, būsiu po 10 minučių, paimsiu tik tai pavalgyt. Ir pavalgyt, jeigu jinai tą supranta ir man padaro pavalgyt tai, kas man patinka, tipo, užkas kažkur, bet sumuštinį, pavyzdžiui. Bet sumuštinį, kurį aš mėgstu, viskas, čia yra 10 balų. Bet, tipo, už 5 minučių būsiu, noriu kažką, kas nesvarysiu į kitą susitikimą ir man atneša ten, pavyzdžiui, morką. Viskas tragedija. Tarp. Mums yra svarbu, kad jūs mūsų suprastumėte iš pusės žodžių. Kaip dažnai aš tave suprantu? Nesuprantu. Kaip dažnai nesuprantu? 1%, galbūt 2%. Wow! Bet tas yra... Vat vyrai, parašykit komentarius. Ar tas yra... Arba, pavyzdžiui, pasikliaut. Tu kur nors darbe susitikime dar kažkur jauti. Klausyk, man reikia to dokumento kopijos. Paspausta, tipo, nusiusta žinutė. Po minutės, jeigu ateina žinutė su to dokumentu nutrauko, 10 balų viskas. Bet jeigu ten, a, kur, ką, nu nežinau, reikia, ai, to aš geriau pats pasidalinsiu vienu dalyku, kuris mane žiauriai erzina. Erzina? Jo. Nedaug dieve, neatsakysi po minutės į žinutę. Nedaug dieve. Kurasi, kas vyksta. Prasideda raidžių rašymas. Nu, kad telefonas bebuvo, aš belenka, taip aš taip pasėdžiu ir tau send. Įdomiausia, jeigu jisai neatrašo po minutę. Nes kas su manim padarys? Tai viskas mane pagrobs yra normaliai. Kažkas. Kam aš reikalingas? Aš kaip bežionė, kam aš reikalingas? O tave gali pagrobti kažkas. Vakar surado bomžą kažkokį. Aš būnant... būnant namuose, palauk, būnant namuose, jeigu aš neatsakau į telefoną, žinutė prasideda. Tai kur tas telefonas laikai? Kur tas telefonas yra laikai? Subiniai. Subiniai, visada taip sakau, šiknoj laikyti telefoną ar ne. Pažiūrėkite, aš vienas toks ar ne? Aš tai labai pagarbiai bendrauju, šiknoj laikai savo telefoną. Nu kaip dažnai tas būna? Kartą į mėnesį kartą į pusmetį pasakau, ar šiknoj laikai telefoną. Ir ne to, kažkur reikia, bet kažkur išvarė ir netrašo. Moteris, nepergyvenkit, aš irgi leidžiu savo kartais tai pasakyti. Ir netrašo, ir aš man iš karto nesugu, kur jinai, kur mano vaikas, viskas, man yra svarbu. Ant dienų, bet irgi moteris turi kitų minį. Kas yra svarbu vyrams? Ant dienų, reiškia. Turi jinai konfliktą, prie jos prisiknesa draugės vyras ir turi su ją konfliktą. Jisai ant jos šaukia. Jis nešaukia, bet... Pakeltų tonų kalbą. Ir aš buvau sporto salėj, draugė, kartu su žmona ir su savo vaikais, ir mūsų sūnus Richardas buvo prie baseino. Daug žmonių čianas ir taip toliau. Aš išeinu į sporto salės, matau, kad ateina tas degeneratas. Jisai degeneratas iš tikrųjų, nes jisai mušo psichologiškai, fiziškai savo žmoną. Galiu vadinti jį degeneratu. Ir aš matau, kad jisai ateina taip pas mūsų prie baseino. Nu galvoju, okay, bet mes su juo nebendrau, nes mano manimu jisai yra degrudas, aš su juo nebendrausiu. Aš matau, aš einant namo pavalgyti, persirinkti ir į dušą ir sugrįžti į baseiną, matau, kad jis ateina. Nu, okei, bet jisai niekada nebuvo konfliktiškas į jos pusę. Aš sėdžiu savo ramiai, žiūriu kažkokį Davidosiką, valgo, viskas tvarkoja, ateinu ir jinai man tuo metu jau post factum sako, kad jisai ant jos šaukia, reikia pakeltų balsų, kažką kalbėjo ir kažkokį pretenzijų turi. Pas mane užverda visas šūdas, kuris yra tik tai, nes... Negali niekas taip kalbėti su tavo moterim visų pirma. Jeigu su tavim kažkas kalba ir jūs turite vyrą, jūs iš karto skambinat vyrui, nesiaiškinat su jokiais degeneratais, skambinat vyrui, jis ateina ir išsiaiškina.
Ir tas erzina, supranti, ir aš ant tavęs buvau piktas, ir aš sakau, kokio velnio tu man nepasakėjai, nes aš čia šalia, po minutės aš nusileičiau ir nebūtų šito konflikto. Faktas, kad jisai būtų kitoks tas konfliktas turbūt, bet tas... Bet ašgi turėjau paaiškinimą. Bet tas žiauriai erzina. Paaiškinimas buvo man netinkamas. Konfliktas yra... Žmonėms, paaiškinimas buvo toksai, jog Vadimas išėjo iš sporto salės, tas ten pasakė, kad šitas yra čia, nu, tipo, okei, yra, jis čia yra, okei. Ir Vadimas sako, aš einu, ar tai persirinkti, ar kažką tokio. Taip. Tipo, tuoj aš ateisiu. Nu, tai ir viskas, tuoj ateisiu. Einu persirinkti. Nes žinau, kad persirinkti tai maksimum 5 minutės ir tu ateisiu. Ja, bet tu žinai, kad aš nesu didelis mėgės dabar išėti prie baseino, kai yra tik tai jūsų draugės. Nes man nėra, kad... Jo, bet konfliktas prasidėjo ir tu mane pasakėjai. Aš einu persirinkti ir ateisiu. Viskas, aš žinau, kad tu išėjai persirinkti ir ateisiu. Ir tu man post factum pasakėjai, kad buvo konfliktas. O jis... Problema yra tame, kad jisai yra degeneratas ir jisai galėjo pereiti nuo žodžių prie veiksmų. Jeigu jisai pereitų nuo žodžių iki veiksmų, kaltė būtų ant manęs nukritusi, nes aš tave kaltinčiau. Viskas. Tame yra problema. Tu mane kaltinčiau? Save aš kaltinčiau, nes aš tavęs neapginiu. Moteris, jeigu jūs turit konfliktą su kažkuo, tai neriskite tą konfliktą. Skambikit vyrų, jis atvažiuos. Dažniausiai vyrai yra netokie emocionalūs. Aš buvau pikta ant savęs. Ir iš šiol esu pikta, jog aš pradėjau atsakinėti. Reikėjo pasakyti, kad aš visgi angliškai nieko nesuprantu ir nekalbėti. Nes reikėjo pasakyti, kad jisai gali eiti ant 3 raidžių ir tu man tiesiog parašyti ir viskas. Su šito degeneratu iš vis nereikia kalbėti. Jam vieta kalėjime. Jis jau buvo tenais ir turbūt dar kartą nuės. Tai aš pasakiau, kas mums yra labai nebanalaus ir neakivaizdaus yra svarbu. Kas vat jums yra svarbu, kas yra mums vyrams tipo labai neakivaizdu. Kartais jūs turite tiesiog išklausyti ir nekišti kažkokias savo nuomonės. Kai pas mus verda kažkas tai, mums reikia išsipasakoti. Nesvarbu, ar tai kažkoks ten konfliktas su drauge buvo, ar tai tiesiog kažkokia tai nesąmonė, kuri man atrodo svarbi, o tau atrodo jinai visiškai nesvarbi. Išklausyti. Ir jeigu tau kažkas nepatinka, geriau, tipo, neparodi, kad tau nepatinka. Tiesiog, Ir neišsakyti nuomonės. Nesakyti savo nuomonės. Sakyti savo nuomonę, kada jinai yra prašoma. Nu, tas labai sudėtinga. Viskas. Nu, taip. Gerai, kokius duotum patarimus moterims, kaip rinktis vyrus? Pradėti nuo savęs, suprasti, kas tau yra svarbu. Kas tau yra svarbu, kokios yra tavo vertybės, kaip tu nori, kad su tavim elgtųsi, kokiu tu nori santykių. Ir kai tu renkiesi vyrą, reikia žiūrėti visus šitus dalykus ir negalvoti, kad šitas vyras, nežinau, ten yra kažkokių tai minusų, su kuriais tu negali susitaikyti. Yra minusai, su kuriais mes galim susigyventi ir viskas yra normaliai. Nu, bet... su kuo tu susigyveni su manim ir su kuo tu nesusigyventum? Nu, par to, kad jeigu mūšiu ten. Su kokiais brožais galiu susigyventi? Na, va, pavyzdžiui, su tavo to kardinaliu. Kraštutinumais. Jo, su tavo kraštutinumais. Nes aš jau žinau ir suprantu, kad labai dažnai būna tas pakilimas ir paskui būna, kad tu pagalvoji porą dienų, nusiramini ir tada nieko nedarai. Būna tokių dalykų. Nu, duok pavyzdį. Ką aš sakiau, tipo, darysim 100%, o po to, tipo, nepadarėm. Nu, nu. Vat, artimiausias dalykas, kuris buvo nesenai, pavyzdžiui, podcast'o žiūrovai gali patvirtinti San Francisco. Sakėm, kad važiuosim, viskas, važiuosim, suplanuosim, lelelė ir taip toliau. Aš jau 100% buvau įstikinusi, kad mes tikrai važiuosim ir tikrai darysim, bet paskui, bet aš jau stengiuosi tai nepriimti taip prie širdies ir nepulti ruoštis kažką daryti, nes aš žinau, kad tau reikia kelių dienų, kad tu iš tikrųjų tai apsvarstytum, pabūtum su savo mintimis ir tikrai suprastum, ar visgi mes imsimės šito darbo, ar ne? Jo, bet su San Francisco problema ne tame, kad aš nenoriu. Aš noriu įvaryti, ar aš manau, kad nuvarysim į San Francisco. Aš tai, su filmavimu, aš nusprendžiau, jo, kad... Jo, tai aš apie tai ir kalbu. Tu nori pasakyti, kad tu nusprendi? Ne, tai čia nėra ką pasakoti. Kas jau...
Visiems viskas pranešta elektroniniu paštu, ta prasme, čia nėra netgi apie ką pasakot. Aš supratau, kad jeigu aš pareisiu į San Franciską tipo, ir viską filmuosiu, tai aš nepasižiūrėsiu nei į San Francisco, man bus pernelyg didelis stresas. Ir man iš karto vėlgi galvoju, jeigu aš kažką pasakosiu, ten pavyzdžiui, San Franciske, jinai mane filmuos, kur tuo metu bus Richardas kažkur, nu, ta prasme, man yra viskas. Aš sakau, šito mes to nedarysim, bet San Franciską patys tai tikrai aplankysim. Tai... Gerai, yra kriterijai, į kuriuos taip reikia atsižvelgti ir ką tu gali toleruoti, ko negali toleruoti. Taip, ir jeigu yra dalykai, kurių tu negali toleruoti, tai negalvok, kad tu galėsi tai pakeisti. Santykiuose mes neturim eiti į santykius ir galvoti, čia aš tave patobulinsiu, čia tai padarysim. Nereikia keisti kito žmogaus, mes turim jį priimti tokį, koks jis yra. O tam, kad priimti, tu turi atkreipti dėmesį, ar jis tikrai tau tinka. Ar viskas jame yra taip, kaip tu norėtum, ar tu galėsi su juo gyventi, nes jeigu mes pradedam keisti kitą žmogų, jis negali būti laimingas. Jeigu tai priklausomybė, pavyzdžiui, jis sinki su bičiu ir matai, kad jisai tipo išgeria, nu tipo pusė alkoholikas, nu tipo pas jį yra įprotis alaus, kas antrą dieną jisai alaus kaip miniu pasiima, nu tai yra lengvai pakeičiama iš vienos pusės. Taip. Vėlgi, jeigu moteris gali su tuo gyventi, negali. Jeigu jinai negali, nu tai viskas, mes, reiškia, kalbam su tavim ir priimam sprendimą. Ar tu toliau taip darysi, bet jau tada be manęs, arba mes kažką keičiam su tavim kartu. Aš tau padėsiu, aš tave palaikysiu, o tu, pavyzdžiui, stengiasi. Čia tipo renkantis netgi taip sakytų. Ne tai, kad jūs jau santykiuose, bet renkantis. Trečias pasimatymas yra tai, kad jisai kiekvieną kartą kviečia ir pastovi alaus. Nu, aš jau pakalbėčiau. Aišku, žinai, 19 metų gal niekas ir nekalbėtų. Mūsų 19 metų nežiūri, mūsų žiūri 35 plus, kurie jau yra po santykių. Aš taip pakalbėčiau. Ir pasakytum, tipo. Nu, aš tokiu, o kodėl tu taip darai? Man patinka alaus. O kas? Čia vyriškas gyvenas. O man, vat, pavyzdžiui, nepatinka. Nu, tai būtų pokalbis gyvesnis ir gilesnis. Okay, duoj taip. Duosiu tokius kriterijus, kur man rašo dažniausiai moteris, tai po ką daryt, nes moteris neretai rašo man komentarus arba žinutės rašo, kur tikri vyrai, visi pradingo tikri vyrai, vien tik tai Alfonsais liko ir taip toliau. Tu susitinki su vyru, tam, pavyzdžiui, 34 metai, susitinki su bičiu, jis pakviečia tave į kavinę ir 50-50 nori, kad jūs mokėtumėte. Nu, ne. Ne? Ne. Okay. Jeigu jis taip pasako padaryti, nu tai gerai, aš sumokėsiu, bet antro pasimatymo nebus. Okay, tai... jisai neturi darbo. Ko užsiimė? Ai, ten biškiai kažką darau ir viskas. Legaliai, bet tipo darbo neturi. Jokių problemų. Jokių problemų? Bičias be darbo? Nu, jeigu jisai gali save aprūpinti, jeigu mes ten nežinau... Ne, bet tai nestabilus aprūpinimas, kažkoks tipo. Kažką parduodė, nusiperka tačką smėlio, už 10 parduodė už 20, klausyk. Kas antrą savaitę. Tokių yra milijonas, sėdi pas mamą. Darbo neturi, nu, tai nusipirko padangą su 100, pardavė 150. Mokesčių mokėti nereikia, viskas super. Tai yra pirmas pasimatymas, tai nu, reikia truputį pasigilinti į žmogų, kad suprasti galais, nežinau, iš pradžių nenori visko pasakoti ir taip liau. Truputį reikia pasigilinti, bet jeigu tu matai, kad ten iš tikrųjų yra nesąmonė, nu, tai vėlgi, kalbamės. Bet jeigu sumokėti 50-50, tai iš karto ne, bet jeigu tu sužinai, kad jisai be darbo, jisai su mama gyvena. Tau 3-5 ir jam 3-5. Jisai su mama gyvena. Nu, tai ne mano tipažas. Moterims aš irgi pasakyčiau, mergaitės, nu kaip, su mama gyvena rimtai, 35 metų vyras? Nu ne. Nu, okay. Atkrenta. Gyvena vienas, pakviečia pas save ir ten landinę. Turiu minį, ne tai, kad jisai tipo vargšas, nu trimpimikime. Aš supratau, kad tipo betvarkė ir taip turiu. Nu, tai kad betvarkė, bet tipo nu toks. Šalituvė kažkokia tai sesys, kad ten guli mėnesio senumo. Telikas stovi ant kėdės. Tvarkos, rūbiniai nėra tvarkos, pavyzdžiui, irgi. Mašinai nėra tvarkos. Aš tau pasakysiu taip, yra skirtingų ir moterų. Ne, nu vest, aš sakau apie vyrus. Dabar moteriams duosim... Jeigu moteriai tai yra normalu priimtina, man, yra jeigu moteris, aš ateičiu... Yra moteris, privalu bardakas? Aš manau, kad taip. O kaip duomu, mes galim toleruoti bardaką? Mes su tavimi? Ne, vyras. Vyrai gali toleruoti bardaką? Vėlgi yra visokių vyrų. Nu, 1% gali toleruoti. Jeigu jūs pakviečiat mane į svečių, jeigu tu pakviestum mane į svečių su pastatyti bardakas pas moterį... Visokių yra vyrų. Jis nevalo, tarsi jo nevalo. 100% yra visokių žmonių. Kažkam tai yra svarbu, kažkam ne. Čia yra visiškai nesąmonė. Čia yra vyrų, kurie sako, jo, man nesvarbi išvaizda.
aš nenoriu keiktis. Jisai meluoja. Nes jam nesvarbi išvaizda jo panos arba žmonos, bet jeigu pažiūrėti jo Instagramą, ten pastovi kažkokios tai panos. Tai jeigu tau nesvarbu, tai ko tu tas panas žiūri? Arba jeigu būtų pasirinkimas, tavo žmona kokia dabar, kur tau nesvarbi išvaizda 80 kg sverinti, arba tavo žmona, bet sulieknėjusi sverinti 60 kg, ką pasirinktų? Ne, tai sulieknėjusi, taigi tau nesvarbi išvaizda. Čia yra proto knisimas. Mes negalim, nu, dauguma vyrų, 99% vyrų, pažiūrėkit komentarus, aš klystu, netoleruos nevalos moters, pas kurią bardakas yra būtent. Aš galiu sutikti su tuo, kad jeigu žmogus turi pasirinkimą, pavyzdžiui, švaru arba nešvaru, aišku, pasirinks švaru. Jeigu turi pasirinkimą gražu, negražu, aišku, pasirinks gražu. Taip, tai aš tavęs klausiu, pasikviečia į svečius ir pas jį chato yra bardakas. Man? Nu tai aišku, man netiktų. Nu tai aš tavęs ir klausiu, mes negalim jeigu mes kalbam apie mane, tai ne. Okay. Per trečią pasimatymą, pavyzdžiui, sužinai, kad pas jį yra labai prasti santykiai su jo tėvais. Ant kiek prasti santykiai? Nebendrauju. Mes nebendraujame su tėvais. Dabar, būnant 34 metų, turint patirties ir žinant apie save daugiau negu būdavo 19. Nes mūsų žiūri 35 metų moteris, kurios įsiskiria arba ieško santykių. 35 metai suranda vyrą, su viskas ok. Nebendrauju su tėvais. Normalu. Normalu? Taip. Ir tu negalvoji, kad čia yra problema, kad vyras nebendrauja su savo tėvais, nei su tėvu, nei su mama. O kokie priežastys, kodėl jie nebendrauja? Nu va, pavyzdžiui, mušė visą vaikystę. Ir nebendrauja. Jo, bet tu tada puikiai supranti, kad jisai laiko pagiežant, pavyzdžiui, ant tėvo. Ir kad ten yra problema, ir pas jį su galva yra negerai. Nu, gerai, nu kaip gerai prasme, be įžeidimo. Jeigu vyra mušė vaikystėje tėvas ir jisai dėl to dabar suaugęs nebendrauja su savo tėvu, pas jį tikrai galvoja yra tarakonai. Taip. Ir jisai jų neišsprendė, nes kada jisai išspręs, jisai visi atleis savo tėvui. Tu nori perimti tuos tarakonus? Gal jisai išsprendžia. Jisai tu pasako, aš 7 metus nebendrauju su tėvu. Jeigu aš matyčiau, kad žmogus dirba su savimi, kažką keičia, ne tiesiog taip, jisai ten durnas dar kažkoks. 7 metus, kaip nebendrauju su tėvu. Nu, aš nebendrauju su tėvu, nes, pavyzdžiui, mano psichologas man pasakė dabar nutraukti ten bendravimą, nes aš dirbu su savimi, bandau priimti tai, ką jisai ten darė, suprasti ir taip toliau. Čia yra vienas dalykas. Kitas dalykas, jeigu jis sako, aš nustojau bendrauti su tėvu, nes jis ten koks nors. Štai tau sąlyga. 5 metus nebendrauju su tėvu. Išsprendžiu. Bet 5 metus sprendžiu ir niekaip neišsprendžiu. Aš pasakiau. Ką? Ne, aš pasakiau prieš tai. Tai jau paimtum. Taip. Pas jį yra problemas. Tu nori spręsti tas problemas? Tugi jam neišspręsti šitų problemų. Kodėl tu manęs klausi? Aš tu atsakiau klausimą. Taip. Tu nori, kad aš pakeisčiau nuomonę, aš nepakeisiu savo nuomonę. Ne, aš bandau suprasti, kodėl taip yra. Aš ką tik pasakiau, nes yra dar tam tikrų dalykų, kodėl žmogus taip gali elgtis. Jeigu jisai tiesiog varo ant tėvo, nebendrauja ir nieko nedaro, blogai. Bet galbūt, kai mes, pavyzdžiui, pradėsim būti kartu ir mes galbūt gilinsimės į šitą temą ir jeigu jisai norės pokyčių, tai yra jau visai kitas dalykas. Kartais žmogui reikia šalia žmogaus, kuris jam kažkiek padėtų, kuris užvestų ant kelio. O ko jis išmokys tavo vaikų būsimų, jeigu jisai pas nebendrauja su tėvais? Visas mūsų gyvenimas tai yra darbas su savimi. Kai mes einam į kažkokias tai savo baimės ir sprendžiam tam tikras problemas. Mes nebuvom 10 metų, prieš 10 metų irgi tokie, kokie esam dabar. Irgi turėjom visokių savo kažkokių tai problemų ir taip toliau. Bet einant laikui mes sprendžiam tai. Mes augam. Ir jau tada mes suprantam, ką mes galim duoti savo vaikui. Tai galbūt tas žmogus irgi taip gyvena. Gerai. Bičiulbėjai, 10 minučių mums liko maksimum, antrą dalį galbūt padarysim. Susitinki vyrą, ten antras, trečias pasimatymas ir susitinki su jo draugais, supažindinai su tave su savo kompanija. Ir matai, kad ten yra tipo... Degeneratai? Bet degeneratai, ne tik, kad jie mūšai, ten bumbas, ne, nu tiesiog, kiekvieną, jie ten pavyzdžiui turi šeimas, bet kiekvieną savaitgalį vis vien pila ir taip toliau. Arba netgi neturi šeimų ir pastovi jį tampo, taip, davai varomai, taip, futbolo ką čia pasižiūrėsim, 50 padaromai, ten rūko, dar kažką, taip, ir taip toliau. Taip arba ne? Būtų pokalbis. Ir koks būtų pokalbis? Taip, atsisakyk savo draugų? Kodėl bendrauju? Mano draugai nuo vaikystės. Ne, būtų pokalbis. Aš negaliu pasakyti, koks tiksliai būtų pokalbis, nes tu šaudai tokias, tipo,
kaip čia, pavyzdžius, nu, truputį sunku susiorientuoti, čia reikia, tu negali va tai va iš karto po suprasti, kaip aš elgčiausi iš to situacijoje. Aš tiksliai žinau, kad būtų pokalbis. Nu gerai, koksai tu kalbėsi, konkretus, aš sakau. Aš pasikalbėčiau, jeigu, gerai. Tai yra mano vaikystės draugai, mes 30 metų kartu, aš jį pažįstu nuo kiemo. Būtų gilesnis pokalbis, kur jie tave veda, ko tu nori iš tos draugystės ir taip toliau. Vengia pokalbį. Taip, tiesiog mes su draugais, ką mes negalim taip, susitikti kiekvieną šeštadienį, pasižiūrėti tipo kašio arba fulės ir išgerti. Ne, nu, jeigu mes pereinam ant agresijos, nu, tai ne agresija, tiesiog. Aš noriu su draugais, aš nenutrauksiu bendravimą su savo draugais, nes vien dėl to, kad jie tau nepatinka. Jeigu tai yra degradacija, jeigu tai yra blogas pavyzdys. Blogas pavyzdys. Jeigu tai yra blogos ten vertybės ir taip toliau, tai aišku, kad reikia atsisakyti tų žmonių ir nu, nepriimti jų į savo ratą. Jeigu mes kalbame apie tai, jog mes norim kurti šeimą, nes mes pasirenkam žmogų ir kuriam su jo šeimą. Mes gyvenam ne su draugais, o mes gyvenam savo šeimoje. Ir aplink savo šeimą mes turim savo šeimą apsupti žmonėmis, kurie sutampa su mūsų vertybėm. Gerai, susipažįsti su vyru, viskas su juo yra tvarkoje, supažindina jis tave su draugais, draugai atrodo ok, bet jo geriausias draugas turi šeimą, turi vaikus, ir jis yra neištikimas savo žmonai. Ir tu apie tai žinai. Koks klausimas? Į ketvirtą pasimatymą eitimą su vyru, kurio draugas, geriausias draugas, su kuriuose 30 metų pažįstamas yra neištikimas savo žmonės. Jūs klausimas už tai, ar eičiau mes apie tai kalbam, apie tai, kad labai dažnai žmonės eina į kompromisus ir patu, tipo, čia užglaistysiu, čia nebendraus, čia nustos gerti, čia pradės sportuoti, čia pradės daugiau uždirbinėti, čia pakeis darbą, čia išsimokysi, gal mokslus pabaigs ir taip toliau. Ir patu pagalnus ir va. Nu, gal aš ir eičiau į pasimatymą, galbūt ir eičiau. Galbūt ir eičiau, bet nu, aš labai atidžiai žiūrėčiau į savo antrą pusę ir aš klausyčiau, ką jisai kalba šitom temom. Nu, pažiūrėk, mano draugė, jinai irgi yra neištikima, bet tai nereiškia, kad aš esu tokia. O ką jūs bendro tada su jo turit? Nu, apie vaikus ten kalbam dar kažkas. Gerai, bičiuliai. Kelionės ir taip toliau. Manau, kad čia yra, jeigu mums buvo įdomu, būtinai parašykite komentaruose. Padarysim antrą dalį būtinai. Manau, kad čia yra pokalbis dar gerai valandai. Taip kad rašykit komentaruose, ar norite antros dalies, prenumeruokit kanalą, dėkit like ir nepamirškit, kad yra nuoroda apačioje nemokamam mitybos planui, receptams, motivacijai ir treniruotinimo sąlygoms pradinukiams. Vadimas Zizas, Anastasijas Zizas, iki kito karto, iki. Iki.